Būsiu nepikta, mandagi, gerbiamas kolega Sauliau Ivanauskai iš Silvestro Pabradės poligono, Silvestro Žukausko Pabradės poligono. Vėl yra skleidžiamas melas, gerai, kad tą per Lietuvos rytą TV melą žiūrėjo labai mažai žmonių. Aukštas slėgio dujotiekis praeina dešinėje gerokai pusėje nuo Pabradės. Net nekabina miestelio. Silvestro Žukausko poligonas yra kairėliau nuo Pabradės, į kairę pusę. Aukšto slėgio dujotiekis per poligoną neina, tačiau yra išeinama į eterį ir sakoma, kad laukiama iš Amper Grid, kad paaiškintų, kaip jiems toliau manevruoti. Atsakymas būtų: nustokite manevruoti po Perūno telmiologinį draustinį, nustokite važinėtis virš pelkių, nustokite ten tiesti kelius. Mes dabar matome, kad į kameras yra teisinamasi, kad bus atstatyta miško paklotė. Dar žinot, ką išgirdau? Kad sraigtasparniui nusileisti Proskinoje buvo padaryta aikštelė. Tai jūs įsivaizduokite, galite susirasti ir dokumentus, ir mokslo darbus apie pelkių draustinius. Yra labai puikų darbą, radau žemėtvarkos, gynėsi darbą iš žemėtvarkos, ar bakalaurinis, ar netgi magistras. Ir tenais pelkių draustinių reguliavimas. Telmiologinis yra pelkių. Draudžiama tiesti pažintinius takus per pelkių telmiologinį draustinį. Draudžiama būti pelkių draustinyje nuo balandžio 1 iki rugsėjo 1. Tai jūs pagalvokite, draudžiama tiesti tą pažintiniai takiukai, matėte, kur būna pratiesti per čepkelių raistą. Į mediniai yra takučiai, jie žalos gamtai visiškai nedaro. Jie neskleidžia jokių cheminių medžiagų, jokios vibracijos, jokios radiacijos. Jie paskui supūvo. Čia yra tokia aktyvistė, kur viešina, kad supūvo medinis takutis, bet per miškus ir negali būti tiesiami geležiniai ar plastikiniai takučiai, ar turintis kažkokių tai radioaktyvių medžiagų. Jeigu labai tvirtas metalas, žinokite, jisai gali turėti kažkokių tai, ten būna tie sukabinimo skysčiai, kaip vat Berlyne pradėjo skleisti radiaciją metro plytelės, nes būdavo kažkuriais tai metais uranų truputėlį padažoma, kad geriau laikytųsi. Uranų padažoma. Ir, nepaisant to, kad ten netoliese Hitlerio bunkeris, bet galėjo būti ir toks faktas iš tikrųjų, jeigu tokie dažai yra. Ir taip paskelbta laikraščiuose ir radau 450 gamma radiacija Ubano 6 stotyje, nes padažytos plytelės su uranu. Tai pelkėse, miškuose nėra tiesiami chemikaliniai takučiai. O čia įsivaizduokite, aikštelę, sako, padarėme Proskinoje. Kažką dar bandė paaiškinti Saulius Ivanauskas apie kelius, bet jeigu jūs pasimsite žemėlapį, į Perūno pelkę, į pelkės kraštą eina Proskina, kelių tenais nėra. Tačiau jeigu jie metai nuo metų priveždavo ten smėlio į vieną iš Proskinų, jie ir galėjo įvažiuoti iš tikrųjų. Ir turėtų mums paaiškinti, o kam turėjo leistis sraigtasparnis į pelkę, o kam ten jiem leistis reikėjo. Aš pirmą kartą šitą faktą girdžiu, kad nusileido sraigtasparnis į aikštelę padarytą Proskinoje. Ir nuleidęs galvą, ten aišku pranešimas padarytas, bet ir nuleidęs galvą aiškina, kad skaičiuojama žalia gamtai ir vis mini apie poligoną. Tačiau žiniasklaida gal bijo baudų, nes žiniasklaida turi tiksliai pranešti pavadinime. Pabradės pelkė vadina, nustojo vadinti Pabradės poligonu. Ir gale reportažo pasako, kad įvykis atsitiko už poligono, tačiau tyliai pasako šitus žodžius. Tai yra labai blogai, kad karininkas ir su aukštu išsilavinimu, ir su aukštu labai laipsniu toliau prieš TV kameras meluoja, aiškina, kad dujotiekis eina per poligoną, kad dujotiekininkai turi jiems pasiaiškinti, kaip jiem toliau važinėti su technika virš dujotiekio, kuris atseit eina poligone. Dujotiekis eina pro kraštą Perūno telmiologinio draustinio. Per Perūno pelkės kraštą eina
dujotiekis, jis net neina ežerų ar pelkę, jisai eina kraštu. Jeigu jūs esat kariškiai, iš tikrųjų edukuoti, mokyti, galite užsikloti žemėlapius ir labai gerai pamatysite, kodėl dujotiekis daro Alkūnę, nes tai yra Perūno draustinio riba, jinai 90 laipsnių kampą daro ir ant ribos yra nutiesta labai gražiai, net netiesia, čia viskas yra melas, kad per pelkę, per ežerą buvo pratiesta, niekas netiesi, nes tai yra sudėtingos technologijos iš tikrųjų. Niekas ten neužpilinėjo pelkės, kai buvo meluojama, ir kelių nepriklausomi žiniasklaidos šaltinių dėka žmonės žino, kad įvyko įvykis pelkėje netoli Baltarusijos sienos pasienio teritorijoje. Nei šarvuočiai, nei amerikiečių kariai ten neturėjo teisės būti ir neturėjo teisės būti šitos žemsiurbės ekskavatoriai, dabar jau girdim helikopteriai, gal ne vienas nusileido. Jeigu helikopteris nusileido, tai tada jie čia bombų ieškojo. Taip išeina, įdėjo ir išskraidino, kad nešuonės. Čia kažkas nelegalaus yra labai atsitikę. Čia sprogmenys kažkokie tai. Iš kur tas dizelinas? Tai Kurtis pasakė, kad lydėsi nuo dizelino, tai mes jau žinom. Tik šitam pranešime dizelinas jau plaukia paviršiumi. Matyt, irgi įsiklausė į kritiką, kad dizelinas neskęsta. Tai plaukė paviršiumi, tai jie surinko. Reikėjo iš karto surinkti, kai dirbote. Tai norėtųsi kariuomenės vis dėlto nustoti šitą melą, nes labai juokingai atrodote. Mes visi žinome, kad jokios pelkės poligone nėra. Mes su žemėlapiais eidavome miegoti ir keldavomės, kas analizavo. Aš ir naktį analizuodavau, perskaičiau mokslinį straipsnį apie Perūno pelkę, perskaičiau žemėtvarkos mokslo darbą apie pelkės, kad takučių negali būti. Ir dabar girdime, kad kariuomenė pasamdė firmą, kad tvarkytų, tai kariuomenė prisima žalą. Taip, kariuomenė prisima žalą, dar atvažiuos iš Natūra 2000 komisija, gal jau atvažiavo. Bet į eterį yra sakoma, kad dujotiekininkai kalti, nes nepasakė, kaip mums važinėti virš dujotiekio. Ir tokie naivūs ir idėja. Matėte, užžymėta tą dujotiekį, kur parašyta apsaugos zona 25 metrai vieną šoną, 25 metrai kitą. Dirbti pavojinga, šauktukas. Važiavimas su sunkiasvorė technika yra pavojinga. O gal paaiškės, kad važiavo virš dujotiekio ir susprogo, o sprogimo banga nunešė tanką į ežerą. Ir visko gali būti. Aš jokių savo versijų neatsiimu, kad jeigu sakė, kad 10 metrų duobė, tai greičiausiai ir buvo 10 metrų duobė. Iš 2 metrų pasitarė 10. Paskui gal dar nuskendo. Paskui čia tie blindažai, ten apkasai yra buvę šitoje vietoje. Senasis poligonas iki čia ėjo, bet reikia gaudytis laike, tai senasis poligonas buvo 20 amžiuje, 20 amžiaus pradžia, dabar labai daug metų praėjo, negalima pagal seno poligono planus važinėtis, reikia orientuotis laike ir erdvėje, pagal nesiorientavimą laike ir erdvėje, tai ir ekspertizių galima nepraeiti iš tikrųjų. Jeigu pasiėmė senus caro žemėlapius ir pagal juos važinėjasi ir sako, o kodėl čia dabar dujotiekis šitoje vietoje? A mes nežinojome, 1915 nebuvo čia dujotiekio. Visiems geros dienos.